Labas, Laura. Labas. Ar galiu užduoti tau 30 klausimų? Gali. Kodėl žaidi futbolą? O futbolą aš taip seniai, kad jau nebegarbėjo gyventi. Su kokiu žymiu žmogum norėtum pavakarieniau? Su Beata Tiškevičiu. Mėgstamiausias animacinis personažas? Asiliukas iš Mikė Pūkuotuko. Kokia mėgstamiausia tavo knyga? Remarko, Naktis Lisabonoje ir Triumfo arka. O kokia tavo mėgstamiausia treniruotės dalis? Žaidimas, aišku. Kokia tavo svajonių šalis? Portugalija. Vienas dalykas, be kurio negali gyventi? Vienas? Vieno negaliu. Šeima, draugai, skanus maistas, šuo, meilė. Kas tave labiausiai prajuokia? Turbūt mano komandos draugės Aistė ir Anika. Apibūdink save vienu žodžiu. Nenuspėjama. Koks filmas tave privertė labiausiai verkti? Simarono žirgas. Jeigu galėtum turėti supergalę, kokie jį būtų? Norėčiau skraidyti. Koks didžiausias siurprizas, kurį esi gavus? Turbūt, kai tėtis ir mano du geriausi draugai atvažiavo į Daniją, kur žaidžiau, ir atėjo į mano rungtynės su mano klubo marškinėliais ir palaikė su visais fanais. Kokia mėgstamiausia tavo daina? Mano mėgstamiausia daina – Latera. Kokie tavo mėgstamiausi saldainiai? Tokie raudoni, su riešutais, aš nežinau, kaip jie vadinasi, bet turbūt visi juos ragavo. Kuri komandos draugė linksmiausia? Wow, čia konkurencija. Anika ir Aistė, ir Dorotėja, ir Ana, ir nežinau visus. Kur matai save po 10 metų? Wow, aš tokia nenuspėjama, kad nežinau, kur būsiu kitą savaitę. Koks mėgstamiausias tavo serialas? Breaking Bad. Blondinai ar brunetai? Čia paslaptis. O kokia didžiausia tavo grožio paslaptis? Turbūt dušas kiekvieną rytą ir kad išvedu šunį. Jeigu nebūtum futbolininkė, kokia būtų tavo specialybė? Turbūt būčiau aktorė. Mėgstamiausias lietuviškas patiekalas? Ačiū Aistei, tai laužė keptos bulvės su kastiniu. Katės ar šunys? Šunys. Aukšta kulniai ar sportbačiai? Sportbačiai. Dainuoti ar šokti? Šokti. Kokia tavo mėgstamiausia šventė? Kalėdos. Ką pasirinktum, žaisti komandoje, kurioje esi lyderė, ar komandoje, kurioje visi vienodo lygo? Kur visi vienodo? Kokios įsimintiniausios tavo rungtynės? Wow, Šveicarijoje, kai žaidėm prieš Bachmann ir buvo pilnas stadionas žmonių. Esi vyturys ar pelėda? Pelėda. Pilnas stadionas žmonių ir pralaimėjimas, ar tuščias stadionas ir pergalė? Na, mes pripratusios žaisti pustuščiuose stadionuose, tai turbūt pergalė tuščiame stadione. Mėgstamiausia vieta Vilniuje? Mano namai, Žvėrynė ir Vilniaus centras. Ačiū tau. Ačiū, iki.